Neblogai sugalvota. Na, galit sakyti, kad aš nedoras pilietis ar tai kas, bet Lietuva tai priverčia padaryti. Ką čia, nieko čia baisaus, aišku, nepadaryti, bet esmė tame tiesiog patarimas jums. Jeigu jūs perkat kažką tai iš užsienio, ten tarkim iš eBay'aus, AliExpress ar nesvarbu kur ten žodžiu, ir tai yra ne Europos Sąjunga, tai prašykit visokiais būdais pardavėjo, kad jisai parašytų ant siuntos kainą nedidesnė negu ten 20 dolerių. Nes jeigu didesnė, tai pavyzdžiui, vat, pirkau daikčiuką už 20 buvo, apie 30 dolerių buvo, tai finale, kai atėjo ta siunta, aš Lietuvai turėjau susimokėti dar 16 eurų. Daugiau negu pusė kainos tos siuntos. Normaliai, normalus Lietuvai, ką? Toliau kitas dalykas, jeigu parduoda mašiną, tai nerašykit kainos didesnės negu pirkot. Paprasčiausiai susimokėsit normalų pinigėlį, kaip kad pavyzdžiui grinai pavyzdys yra, kaip pirkau aš tą Nissaną ten, jeigu kas dar pamena, labai trumpai turėjau tą 100NX, ten žodžiu sutartį parašiau 100 eurų ir kai pardaviau ten per klaidą, žodžiu, taip gavosi, kad pasirašė 360 eurų, aš neatsimenu ten, ar tikra suma, netikra, bet smėtame, kad didesnė suma negu pirkau sutartį, tai finale turėjau susimokėtų šitą klaidą 50 eurų valstybei mūsų Lietuvai. Visiškai už nieką, už tai, kad aš uždirbau ale nuo tos mašinos. Gal ir uždirbau ten aš nuo tos mašinos kokie 50 eurų ten, bet žodžiu, esmėtame, kad ten vis tiek per daug buvo užrašęs. Nu, esmėtame, kad pirmiausia per klaidą, antras dalykas, už tai, kad aš uždirbau, tai man turiu mokėti Lietuvai. Štai, kad jie grybai nieko gero nepadaro. Štai, kad mokesčių prideda vis naujų kiekvieną kartą. Kiekvienais metais vis už kokią nesąmonę dar didesnį. Taip, kad jeigu norit išgyventi Lietuvoje, pasimokykit iš mano klaidų. Aišku, jau čia dauguma žino tos variantus, bet esmė yra tokia. Nauja technika, kaip patikrint linkę ar nelinkę voštuvą, jeigu tokia problema buvo. Supylim čia žodžiu kuro mes dizeliu. Na, šiaip nelabai svarbu klauskystis. Esmė, kad apsemtų aplinkui voštuvą. Tada čia turim kanalus, mes vieną kitą voštuvą. Turim pūstuką. Tada pūstėlom į vieną kanalą. Ir matom sėkmingai burbuliuoja, reiškia linkęs yra šiek tiek. Greičiausiai nelinkęs jis tvarkuo, nes voštuvą praleidžiam, kad įsitrims arba šiek tiek voštuvą. Aš ką galas toliau sekantis. Tas jau yra linktelės šiek tiek matau, bet irgi nėra vaikiai. Kitas irgi tas tas, realiai tai... Kitas jau kambarus. Tas irgi linkęs viskį gavęs. Gavęs. Ir gavęs. Bogė. Saks. Tai reiškia tas pats. Golfytis turėjau problemą, kad dinginėjau dėžės tepalas, labai stipriai taip dinginėjau ir labai staigiai pradėjau dinginėti. Nukėlim dėžutę ir toks gan populiarus variantas įvykęs čia yra viduje, kaip matote. Kodėl? Kas žino, niekad nebuvo Volkswagen'inės dėžės stiprius. Išardėm čia tokį magelį, seną, ilgai stovėjusi ir jame yra kompaktas. Ir man dabar labai smalsu paklausyt, kas jame yra. Ačiū. Nekažikas. Sunkiai čia slankiuosi. Pabandykim atgal įdėti. Keičiame 39 ventiliatorių elektrinį, tas kur kondiškė ir šiaip kai ten labai užkaista, tai žodžiu, štai jis taip atrodo, toks įdomus varikliuksas. Ir kaip jis keitėsi, tai gan įdomiai, čia aišku nusardom visą priekį. Tada išsimam šitą visą reikalą. Ir pirmiausia, reikia nuimti ventiliatorių. Čia yra varščiukas, tiksliau čia ne varščiukas, o toksai kaip tiesiog prilaikyti patį variklį. Ir pati šitą sparnuotį užsifiksuoja.
Tai čia galim matyti fiksatorių. Žodžiu, gaunasi, kad pagal laikrodžio rodiklę užsifiksuoja, prieš laikrodžio rodiklę atsifiksuoja. Tada išsukam čia 4 varščiukus. Na ir pakeičiam. Dar vienas įdomus dalykas, kad laidas pravestas šitaip gaunasi, kad be jokio tarpelio nėra per kur jį ištraukti, nes nuo fiškiai ant galo yra. Ir nėra kaip žodžiu jo ištraukti, čia kitaip reiktų pjauti, bet tada šita vieta ypač susilpnėja labai taip negerai. Taigi reikia išardyti fiškę, fiškė ardosi labai lengvai, tas va pipas pasislenka, jisai dabar žemynis lenkas šiaip būna aukštai žodžiu užfiksuota, o žemynis jisai atsifiksuoja. Tada atfiksuojam ir paprasčiausiai laidai įsitraukia. Svarbiausia tik tai reikia pasižymėti, nusifotkim dar kažką tai, kaip buvo laidai sudėti. Na ir žodžiu, taip dabar ištrauksim tiesiog čia. Įdėsim naują irgi nuėmę fiškę. Ir paskui fiškę įmausim tos laidukus. Karts nuo karto pasitaikantis reikalas, prasisukęs karterio varžtų sriegis. Na, dažniausiai karteryje aliuminyje būna. Tai mes šį žodžiu sriegiam, šiek tiek didinam sriegį. Toliau dėsim vadinamą įsuką. Jinai įsisuka į naują mūsų padidintą sriegį. O ją sukasi varžtas. Toks yra pigiausias, greičiausias ir tikrai geras būdas sutvarkyti. Kalbant apie BMW karterio varžtą. Tai iš pirmo žvilgsnio toks atrodo pailas sprendimas, kad varžtė yra skylutė, tai susilpnina varžtą, ta prasme, kad jisai gali nutrūkti. Bet, kai geriau pagalvoji, tai sriegis bent jau niekad nesusigadina, nes jeigu tu perverži, nutrūksta varžtas, kad jį įsukti į centrą, tiesiog įkali kokią nuo žvaigždutę, tarkim, ir išsuki, tiesiog įsuki naują varžtą. Turim čia tokį Nissaną su dideliu vairu laisvumu. Matom tiek, vat jisai kliba ir nieko ratai nedaro. Ir čia yra ta vairo kolonėlė tokia, kuri nu, yra problematiška, žodžiu, problematiškas principas, kuris, žodžiu, iš esmės yra kaip angliškai steering box, nu vairo tiksliau kolonėlė tokia kaip dėžutė, na, čia štai matosi. Ir esmė, na, tiesiog ten išdėlimas pasidaro. Bet kas yra iš dalies gerai, tai kad jinai reguliuojasi, čia vat, atsukam šitą veržlę. Tada čia paprastas atsuktuvas šiuo atveju. Ir su juo, na, taip prasme, kiek veržiam šitą centrę varšiuką, tiek pasiveržiam mūsų vairo kolonėlį. Bet vienas dalykas, kurį būtinai reikia pažiūrėti, ar išdėlimas vairo kolonėlį yra toks kaip bendras visas, ar yra tik tai vienoje vietoje, nes pavyzdžiui, būna, kad čia vat laisva, pasukus vairą, tarkim, dingsta laisvumas. Na, šiuo atveju niekas čia nedingsta, tai yra gerai, nes jeigu vienoje vietoje nėra laisvumo, kažkurioje vairą atsisukus kažkaip tai, tai tada negalima veržti, nes tada ties ta vieta, kur nėra laisvumo, paveržus, kad dabar nebūtų laisvumo, tai ties ta vieta, žodžiu, būtų kolonėlis laužymas ir iš viso nesubyrės. Taip kad reikia irgi protingai veržti. Na ir čia bet kokiu atveju reikia protingai veržti ir žinot, ką darai. Turime klibant į džipuko rato guolį, taip gan stipriai kliba. Ir jie yra veržiami, tai yra gera žinia. Šiaip, ta prasme, neužė, tai užteks tik paveržti. Kitas dalykas, kaip matot, labai įdomus dalykas, suki ratą, pusašis nesisuka. Tai čia irgi toksai reikalas, visas mechanizmas, taip sakant, kuris padaro taip, kad šiaip varom yra galiniai, bet jeigu galinis ratas prasisuka, iš karto susiaktyvuoja, čia žodžiu šitas ir pusašis su ratu susiriša, pradeda varyti. Toks vienas dalykėlis, kurį ir taip daugumą žinot, tai jeigu prasisuka mums šešikantis, tai mes galim įkalti žvaigždutę didesnę, nu, tu pasme, diametro didesnį gaunasi. Čia įkalti tankį žvaigždutį, tai galim tankę, galim šitą. Ir tada gaunam tokį vat variantą. Ir 99% atsisuka varžtų. Atsukus varščiukus visus nuimam šitą kaušą. Čia vat yra visas tas reikalas, kuris daro stebuklus, kai prasisuka galiniai ratai susukimba ir priekiniai tada. Dėl šito reikalo, nes ratas ir pusašis niekaip daugiau nėra sujungta grinai per jį. Kaip centrafugos principo, ar nežinau kaip čia pasakyti, nu žodžiu, kaip
sukasi ir jeigu prasisuka, pasme ratas nesisuka taip pat kaip ir viduje tas pusašis, tai tada jisai išsiskleidžia čia žodžiu, nu, sunku paaiškinti. Ir sunku dar realiai pats 100% nežinau kaip tiksliai veikia, bet nu, principiu taip. Tūlio nuimam šitą žiedelį praskytimų principu ir čia taip smagiai nusitraukia viskas. Sekantis žingsnis atsisuk šitus du varščiukus. Na ir atsukus juos, šitas visas reikaliuksas plaukštelį nusiema. Čia yra kontruojanti plaukštelį, žodžiu, tie kampai kabinasi į šitą korpusą, o čia gaunasi šitas sukasi ir veržia guolį. Principe, va taip, va čia galim mes jį paveršti. Suimam, spaudžiam. Ir matot sukasi, tai žodžiu veržiasi, čia kaip matos įsriegis yra. Tiesiog čia veržlė tokia. Ir žodžiu, suveržiam kiek reikia. Tada turim čia skylutės dvi, ta prasme, galim užkontrinti su šitom skylutėm, kai buvo įsukta dabar, arba su šitom. Čia priklauso su kuriom, tai kiek yra įveržta, kad taip sakant, visi variantai, kad labai būtų tankus pasirinkimas. Čia tiesiog pasirenkam, į kurią skylutę mums reikia, kuri tinka tiksliau. Kai mes šitą uždedam gaidžiuką, tai žiūrim, su kuria skylė sutaps, ar su šita, ar su šita. Tai žodžiu uždėję. Mes matom, kad su ta nesutampa, su šita sutampa, tai reiškia skersai dabar žiūrint, bus ir kad su ta sutampa, tik ten aišku, tapo pilna, bet nesimato jūs. Bet žodžiu, įsukam varščiukus, done. Štai mes turime naują įrenginį, oro sausintuvą, čia toksai jisai biškį pramoninis, ar tai kaip panašiai čia vadinasi žodžiu. Esmė, kad sausina orą principas, kaip kondicionieriaus, jisai žodžiu, esmė, kad radiatorius šala, kondensatas ten jau kaupasi ir varva į ten tą imdą apačiui. Aš šiaip tokia gan nemaža jėgainė. Matot, tas ratukas sukasi gan smarkiai. Bet nežinau, kiek čia reiks paskaičiuoti gaunasi į dieną, kad jisai į parą, kiek jisai čia tos elektros uždegina. Manau, kad tikrai mažesnį sumą gaunasi negu šildyti su dujom. Tai nežinau, rezultatas šiaip dabar to oro sausumo. Tai yra tikrai neblogas, sakyčiau. Kiek čia apie 48% tiktais. Tai nežinau, žiūrėsim kaip čia bus. Jisai aišku dar kuo šiltesnis oras yra. Kuo šilčiau garažą, tuo geriau sausina. Tai žodžiu, dar pažiūrėkim kiek iš šito vandens prisausino. Tiksliau prikaupė. Venis čia, žiūrėkit, vaikeliai jūs dar čia, jisai kaip reikalas jau prikaupė. Čia yra tik per naktį. Čia dar žiūrėk, būčiau vakare atvaręs, tai reiktų gult, kaip jisai kaupė. Įsivaizduokit, visas šitas vanduo, jisai buvo ore. Normaliai. O taip va. Iškelgi matom apšalęs tas radiatorius toksai. Žinas, ledukas užsidėjęs. Žodžiu, rezultatas tai sakyčiau stulbinantis. Gavome paramontuoti klasikinį golfuką tokį fainą kabrioletą. Nežinau kaip jums, bet man tai sakyčiau keista ir manau, kad tikrai retas variantas, kad būtų pilnas įpurškimas tokiam golfe. Šaunuoliai. Turim čia tokią problemėlę, kad apsukos neprognozuojamos šiek tiek. Tai vat sukilo taip negerai. Pergazavus kaip ir nukrenta. Kažkaip lyg tai irgi biški nori kilt. Smėga tokios vat neaiškios. Taip pabandysim išvalyti laisvos jėgos voštuvą. Gali būti, kad jis stringa už tai taip yra. Išplovėme ir atrodo liuks. Panašu, kad įsprendim. Na, ar įvyks tokia pati magija kaip ten? Pokus. Dabar tavo eilė. Tras dublis.
skatinimo biškį jau tau reikia. Ne, versai sėdi tvirtai. Spirgėjimų garsą žada, kad kažkas įvyks. O taip. Valiukas su, taip sakant, audiniais varikliu gamintu. Tikių cilindrų. Žinai, kad čia biškį taip įdomiai dirba. Na, buvo garo klaida ten, žiūriu, bet nesmiečia. Šiaip, nu, toks kažkoks nemalonus garsiukas, tuo darbu man nelabai patinka, tai pasitikrinkime. Šito kuro siurblio korekcijas, taip sakant, ką rodo, ne korekcijas, už tą degimų kampas. Čia galime matyti ir nustatyti, žodžiu, šitą programėlę vartojantis, taip sakant, vadovaujantis. Taigi matome čia mes. Taip, kuro temperatūra 30, tai reiškia yra naities čia. Ir injector timing adjustment minus 3 praktiškai, o turi būti minus 0,5. Tai matom, kad kaip reikalas normaliai grybas yra. Žodžiu, tada reiks apsardyti ten, kad galėtumėm prieiti pareguliuoti. Ir pareguliuoti turėtų žymiai gražiau dirbti, mažiau dūminti ir geriau traukti ir mažiau kuro valgyti. Na, ar bent jau keli šitų dalykų. Na va, atsardėm kuro siurblio pusę čia. Taip sakant, du diržai, vienas kuro siurbliai, kitas jau pagrindinis. Tai mes dabar šį čia reguliuosim su šitų degimą. Tiksliau kuro padavimą. Kodėl ant šitos reikia reguliuoti, nes ant kitų žodžių būna kitaip fiksuotas ar panašiai. O čia ant konusų, tai būna pasimeta labai dažnai keičiant diržus ir panašiai. Tai praktiškai be kompo taip nereguliavus keis diržus, net neapsimoka pradėti. Na ir kaip vyksta tas reguliavimas, tai pirmiausia, ši čia yra įtempėjas, o patinis toks irgi panašus kaip įtempėjas, tiksliau būna kitų dirželių įtempėjai, netgi tokie patys, bet iš tikrųjų šitas reguliuoja būtent tą kampą, o šitas įtempia diržą, tai žiūri, čia įtempimas, tai tiesiog tas bubukas turi būti ten, tai pirmiausia, mes ką padarysim, sureguliuosim degimą, o tada šitą įtempimą sureguliuosim, kadangi reguliuojant degimą pabėga ir įtempimas. Čia išsikeišim pro langą, kad matytumėm kompą, parametrus ir sukiuosim ant užvestų. Aišku, ant užgesintų saugiau, bet ant užvestų tiksliau ir mažiau vaikščių pirmie atgal nereiks 10 kartų. Tiesiog čia užsimėsim tą šešiakantį, atsileisim varščiuką ir sukiuosim tai į tą į kitą pusę, žiūrėsim pagal parametrus, kaip reikia daryti. Štai ir viskas puikiai pavyko, kaip galime matyti. 35 temperatūram, čia vidurkis minus 0,1, tai čia taip panašiai ir gaunasi, žodžiu, normas labai fainai vidurkyje stovi. Taigi, žodžiu, viskas turėtų būti puikumėliškai. Pėsime 30 spidometrį baterijas, čia, žodžiu, kai jos pareina, nusėsta, ar, žodžiu, nu, ateina, taip sakant, jau gyvenimo galas, kadangi, na, kaip žinote, 30, tai jau jam daug metų yra, ir, na, baterija yra toks dalykas, kas susidėvi, žodžiu, esmė, kai jūs pareina, tai šiuo atveju bent jau išjungus degimą pakilus apsukų rodiklį ir čia irgi ta, kur sąnaudas rodo irgi išjungi degimą ir visada stovi pakilus. Būna ten visokios irgi nesąmonys, ten laksto tos rodiklės ir panašiai, tai dažnas yra reikalas tos baterijos, na, taip sakant, 100% įsitikinsim, kai mes jas pakeisim ir dėsim į mašiną, nes esmė, kad bėda tikrai spidometrė yra, jeigu ir ne baterijos, tai vis tiek kažkur spidometrė, nes kitą spidometrą įdėjus viskas gerai. Taip pat, beje, kas nežinot, kam įdomu, tai čia yra vadinamas čipas, kuris ten, žodžiu, vat, taip sakant, nustato, koks variklis yra. Taip kad jeigu viskas kaip ir normaliai, ta prasme, toks pats spidometras, bet ten, pavyzdžiui, apsukos grybiškai rodo, tai šitą čipą reikia pakeisti. Ne tai, kad jisai blogas, bet jis tiesiog, pažino, 4 cilindrų yra ir reikia pakeisti į 6 cilindrų čipą. Ir atsukus visus šitus varščiukus čia aplinkui, vat, būtent tokio vat tipo, va. Išsikeliam šitą spidometrą visą, supranti. Ir tas baterijas galime matyti, vat štai čia viena yra. Ir ten toliau kita. Po to ištraukiame čipą. Tada ištraukiam čia tą visą plaukštę, kurioje yra tos baterijos, šitą dėl, taip sakant, dėl visakų ištraukiam, čia galbūt tiesiog išjungęs rovę kažką tai tokio. Ir dabar ką, išlituosim jas, velniop, įdomus faktas,
atlutavau šitą vieną kontaktą. Ir tada gavusi taip, kad čia liko dar vienas žodžiais, mėtėme, kad čia atšaukia buvo. Ir gali būti, kad dėl to ir buvo šita problema iš tikrųjų. Beje, čia šiek tiek reikės tokį padaryti modifikaciją, kadangi čia ant šitų baterijų buvo iš pliuso du kontaktai, iš minuso vienas. Manau, jų yra po vieną kontaktą, tai reikia žodžiu padaryti kaip ir kažkaip taip įdomiau, kad į vieną paduot, paskui kitą iššakot dar pliusą. Na, žodžiu, čia tokia kaip ir smulkmena. Na, kągi. Bandžiau palenkti šiek tiek tuos kontakčiukus ir jie nuliužo. Nuo tos baterijos, tai ką, darysim tada kitą variantą, nuėmėm žodžiu dar nuo tos senos vienos kontaktą šitą, kitas dar reikia jį iš čia išimt ir žodžiu reikės iš naujo privirinti, taip sakant, prie baterijos. Čia yra aišku virinimo būdas toks įdomus labai, lituot nepatartina, nes gali būti pokšt ir žodžiu ir šiaip sunku labai prilituot. Žodžiu esmė yra toks virinimo būdas, taškai žodžiu esmė tame, kad įremi ir paduodi staigiai didelį amperažą srovės. Ir taip sakant, kai matot taškiukai, nu tai va tiesiog tuose taškiukuose būna įremta vėlelį, tarkim, varinį ir staigiai paduodamas srovė trumpą laiką labai ir gaunasi taip, kad prisivirina. Ir tokiu principu proga pasigamint tokį aparačiuką man, kuris yra labai realiai elementarus. Ir štai pasidariau super primityvų setupą, kad galėčiau privirinti tuos taškus. Čia svarbiausias reikalas, tai yra šitas žodžių gaidžiukas duksai. Šiek tiek upgradinau mano aparačiuką, per starterio rėlę pajungim, taip sakant, aktyvuojam rėlę. Ir kai, nu, ta prasme, aktyvuojasi grinai, staigus toks sujungimas konkretus, taip sakant, nes čia su to varžtu kai kali, tai čia žodžiu. Apsideginu tik tai tas galiukas, kontakto tokio gero, ta prasme, kaip reikia, vis tiek momentinio negavau ir nieko gero nesigavau. Esmės iš tai rėlė žymiai geriau, priglaudęs, nu, taip sakant, prispaudęs stipriai laikai, čia kontaktą čiukšt ir prisivirinu, taip sakant, visai normaliai čia, tiksliau labai normaliai atrodo. Na, kaip ir viskas puikiai pavyko privirint, tik vienintelis dalykas, kad, kaip matote, yra susikaupusi drėgmė čia tokia. Tai reiškia, kad kiaurai prasivirino, žodžiu, bateriją ir dabar rūgštis bėga lauk. Puiku mielis. Išvada tokia, kad reiks nupirkt naujas ir nevirinant, taip sakant, šitų gaidžiukų padaryti visą reikalą, kaip ir iš pat pradžių galvojau. Nors ir šitai būtų žymiai fainiau, bet žodžiu, kažkokia labai jau plono metalo čia nesamai. Žodžiu, nerizikuosim daugiau. Štai ir viskas. Pliusą vat padarėm tokį vat džempą. Žodžiu, tiesiog į vieną pritavom ir tada iš kito į kitą. Na žodžiu, viskas čiki gausi. Ir viskas čiki turi veikti. Na ir užsigardžiavimui žaitokim karštų klijų, kad nuo vibracijos nebūtų, taip sakant, visokių nesąmonių. Iškiklyje baigėsi, reikia spustelti su kokiu gaidžiuku kitu.